Vienna HQ vaikai. Oh my god, jis toks bad buvo. Tyna dar vėl atsargiai. Pas mane, pas mane, pas mane. Aš neturiu metų, nieko. Tyna, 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 tyna. Ai, aš kiemą esu. Aš minima kaip prit prie tavęs. Aš gram lapį, čia gram lapį. Trek, antras atėjo, bleh. Alio, aš pabėgau, pabėgau. Oh, aš insane. Oh my god. Tu neįsivizduoji, kad čia ką tik buvo.